Sveiki, kaip ir kiekvieną antradienį, su jumis Alfa LT paparacai ir karščiausios naujienos iš mūsų įžymybių pasaulio. Na, o pradžioje, kaip visada, trumpai, ką Alfa LT komanda jums parašė šį kartą. Būsima nuotaka, kad Katažina Nemicko tikrai išradėja. Sužinokite, ką moteris veikia su kepimo folija. Renginių organizatoriai atskleidžia, kiek kainuoja Lietuvos žvaigždės ir žvaigždutės. Natalija Bungė vos nenusisuko sprando, vaikai nekartokite to namuose. Tad nieko nelaukdami ir pradėkime metas apžvelgti pastarosios savaitės įvykius mūsų žvaigždelių gyvenimuose. Jau savaitgalį vykstančiose 1000 km lenktynėse su profesionalais važiuos ir dainininkė Natalija Bunkė. Scenos pantera nusprendė įrodyti, kad yra neprastesnė vairuotoja už patį Benediktą Vanagą. Kol vienos žinomos damos mėgaujasi pramogomis ir dėmesiu, Natalija sėda už vairo ir trasoje bando perprasti visus lenktynių triukus. Deja, vienas jų baigėsi ne itin sėkmingai. Ekipažas nulėkė nuo kelio ir vertėsi. Visgi ryštingosios Bunkės tai nesustabdė. Lenktynėse jį tikisi pasirodyti ne ką prasčiau nei senbuviai. O štai vestuvėmis besiruošinti Katažina Nemicko atskleidė, kad gudrios moterys foliją gali naudoti ne tik vištos kepimui, bet ir deginimuisi. Toms, kurios nespėja padripsuoti ant saulės ar leisti pinigus soliariumams, Katažina netgi pravedė specialią pamoką, kaip taisyklingai naudoti foliją tolygiam įdegiui. Nustepsite. Rodos atšokė savo vestuves į pramogas prieš krepšinio čempionatą nėrė ir Jonas Valančiūnas. Internete žaibiškai išplito vaizdo įrašas, kuriame Jonas mokė savo komandos šokėjas ne seksualių, o lietuvių liaudės šokių. Žurnalų puslapiuose ir gyvenimo būdo laidose mes pastoviai matome prabangius aukštuomenės vakarėlius, kurie žinoma neapsieina be mūsų žvaigždžių. O mūsų žvaigždės kaip visada linkia šypsotis ir demonstruoti ne visada tikrą mandagumą. Tačiau ne visi žino, kokie yra šių įžymybių vakarėlių užkulisiai ir su kokiomis žvaigždžių užgaidomis susiduria žvaigždžių vakarėlių organizatoriai. Tad dabar apie visą tai iš pirmų lūpų. Štai viena kiečiausių renginių režisierių ir jų organizavimo įmonės vadovių Erika Purauskytė. Alfa LT paparacijai nusprendė išsiaiškinti, kas, kiek ir už kiek pas mus prašmatniuose vakarėliuose kainuoja. Erika mūsų laidai išdavė, kad norint surinkti gerą vakarėlį su spindinčiomis žvaigždėmis, biudžetas gali siekti nuo 50 tūkstančių ir viršyti net kelis šimtus tūkstančių litų. Tiesa, nustepsite, bet pasirodo dainininkų kainos priklauso nuo jų pačių nuotaikos. Mažiausios žvaigždutės, kurios iš tikrųjų žinomas yra ir žurnaluose atpažįstamos ir kažkur ten randomos, jos labai dažnai nėra jau tokios ir žvaigždutės. Ir iš tikrųjų sutinka už pakankamai mažus honorarus koncertuoti, nes reikia ir tos rankinukus įpirkti, kad ir kokie jie būtų, ne originalai, bet jie vis tiek kainuoja ir taip toliau. Tai tarkime, kainos yra nuo kelių šimtų litų. Iki 10 000 litų, ar ne, priklausomai kokio kalibro žvaigždė. Ir priklausomai, kiek ta žvaigždė, tarkime, dar netgi kokioj nuotaikoj yra. Nes mes, tarkime, turime vieną žvaigždę, kuriai mes priklausomai nuo tada, kada jai paskambinsim, jos honoraras gali sviruoti 10 000 litų ribose. Pavyzdžiui, vieną dieną gali būti, jeigu yra gera nuotaika, kainuoti 20 000 honoraras būti ir dar plus rideris, ar ne, kas be ko. Kita diena gali būti 40 000. Ne vieną prabangų vakarėlį ir grandiozinį renginį surengusi Erika atskleidė, kad kai kurios žvaigždės gali sau leisti atsisakyti ir itin pelningų pasiūlymų. Štai svajonių jaunikiu vis dar tituluojamas Marijonas Mikutavičius pasiekė tokį lygį, kai gali sau leisti tiesiog nedirbti, jei tam tą dieną tiesiog neturi noro. Ne visos žvaigždės, kurios užsiprašo didelių honorarų, ne visos žvaigždės apskritai sutinka koncertuoti. Tarkime, Marijonas Mikutavičius, net jeigu tu jam mokėsi didelį honorarą, jeigu jis nenorės, jis nekoncertuos. Jis toks. Pramogų verslo liūtė vadinama Natalija Bungė pasirodo nėra tokia įnoringa žvaigždė, kaip gali pasirodyti iš šono. Jei užsakovas nori dainos nei iš popleidis repertuaro, žavisios dainininkės nepasivargins išmokti ir kitokių dainų tekstus. Aš labai džiaugiuosi, kad mes savo muzikiniam pasaulyje, visam pramogų, turime tokių žvaigždžių, kurios nepaisant savo įdirbio, nepaisant savo ten žvaigždiškumo, žinomumo,
jos vis tiek eina ir daro tai, ką reikia, ką pasakysi, vienas iš tų, tarkim, žvaigždžių yra ten senbuvės mūsų bunkė, o tai iš tų senbuvių, ar ne, merginų, kurios, iš principo, pavyzdys buvo, turėjo visai nesenai čia praeitą savaitgalį renginį, žinomos labai kompanijos, ir vadovai yra rusai, ir sako, nu mes norim, kad pas mus dainuotų popleidis, bet kaip mes norėtumėm, kad mums padainuotų Katiušą? Ne, Katiušą, jo, Katiušą. Aš paskambinu merginom, sakau, žinot, nu nori tos Katiušos. Gerai, sako, padarysim akapelą Katiušą. Pasikvietė tos vadovus į sceną ir sudainavo gyvai, be jokių ten, žodžiu, minusų, pliusų ir visa kita tą Katiušą. Ir buvo visiems žiauriai faina. Nors jos galėjo pasakyti, apie kur vis tiek ten bunkė, yra to jų kalibro Katažina, to kalibro žvaigždės, kurios jau galėtų sakyti, ne, mes to nedarysime, mes turime tam tikrą dainų grafiką ten ir dainų listą ir viskas. Bet jos labai lankščiai tai pasižiūrėjo. Tai visiems palinkėčiau tokių žvaigždžių. Kiek į tokios nuomonės apie renginius yra stilistas Mantas Petruškevičius. Tiesa, pomėgį prisidėti prie renginių organizavimo vyras kol kas vadina hobiu. Pasak Manto, svarbiausia išvengti nekviestų svečių, kuriems jis pats nepasikuklina pranešti, kad jie nepageidaujami. Na ir žinoma, svečiams nepilstyti prastų gėrimų. Dažnas vakarėlių svečias atskleidė, kad ir jį patį nėra taip lengva pasikviesti. Mano yra tokia nuostata ir nuomonė, kad jeigu aš kažkada ir dirbsiu su tuo, dabar kol kas tai yra hobi, tai aš tenksiuosi, kad būtų tai kuo kokybiškiau, kuo gražiau, kad visada būtų elegantiška, kad žmonės jaustųsi tame vakarėlyje puikiai ir gerai, nes dažnai esu perėjęs tikrai ne vieną vakarėlį ir žinau, kaip kartais jautiesi netgi pats atėjęs, kad tu nesulauki to dėmesio tinkamo, nei iš pačių organizatorių, o nekalbant apie pačius savininkus, nes pas mus kartais savininkai sutinka taip, kad tu dar ir jautiesi skolingas, atėjęs į jų prasto lygio vakarėlį su pigiu šampanu. Tai suprantat, kremai man brangiau ir mano kvepalai ir batų mano padai kainuoja, negu jų šampanas, pigus prosekas, kurie net nejaučia, ką aš geriu gyvenime. Aš geriu tik šampaną, dažniausiai. Tai tiek naujienų ir pasakojimų jums parašėme šį kartą. Ketvirtadienį nepamirškite apsilankyti Alfa LT vaizdo konferencijoje, kurioje svečiuosis Lavija Šurnaitė ir Birutė Lavickienė. Apsilankykite, kadangi jūs galėsite laimėti šių dviejų moterų išleistą knygą Interjero receptai. Na, aš atsisveikinu lygiai savaitėje. Iki kito antradienio.